Na, lipam, padirbėsim. O, sunkus konteineriai, ko jie atėst reikia? Šitie konteineriai yra daug apgyvendintose rajonuose, miestuose. Nėra smarvės, jeigu neperpildyti, kvapo nėra. Rūšiavimas, viskas prie vietos, visi krūvoj, stiklas, plastikas, popierius. Išvaizda daug tvarkingiau kiemė, negu nei stovi tas didelis ir viskas metama į vieną. Atvažiuoji, pasitikrinim sunkvežimį, užsikuri, pašildai variklį, judi į darbus. Pasiemi judriausias gatvės, nes paskui įvažiuoti sudėtinga. Eismas intensyvus, mašinų daug. Visi darbus, visi vaikus veža, visi vėl kažkur skuba. Pastoviai važiuoji milimetrais, mašinos naujos, baisu apgadinti ir savo, ir kito turtą. Išlipa darbininkas padeda, kaip jau visiškai būna neįmanoma įvažiuoti. Padiriguoja biškį, parodo, bendrom jėgom surenkam. Visko randam. Nu, kilimų, baldų būna pridėta, puodų, indų. Ateik, pasiimk, įsidėk į mašiną ir nuvežk į kratą aikštelę. Thank you.